Šiandien mūsų kelionė veda į Čenstakavą, vieną žinomiausių Lenkijos miestų, garsėjantį ne tik Jasno Gūros vienuolynu, bet ir savita istorija, miesto ritmų bei piligrimų keliais. Ketiname apžiūrėti šį miestą, kaip sakoma, iš arčiau, pasivaikščioti jo gatvėmis, pajusti atmosferą, atrasti svarbiausias įdomias vietas ir pamatyti įmanomai daugiau. Kuogi Čenstakava gyvena už garsiosios šventovės sienų. Bendra informacija gana iškalbinga. Čenstakava arba lenkiškai Čestochova yra miestas pietų Lenkijoje, Silezijos vaivadijoje prie Vartos upės. Ir miestas yra žinomas kaip svarbiausias Lenkijos piligrimystės centras, būtent dėl Jasna Gūra vienuolyno ir ten saugomos Juodosios Madonos ikonos. Ir neilgai trukus, po maždaug 7 valandų kelionės, pasiekėme šį miestą. Taigi, leidžiamės į pažintį su šiuo miestu, būtent Čenstakava. Taip, šiandien yra sekmadienis, gražus sekmadienis ir mes esame Lenkijoje, būtent konkrečiai Čenstakavoje, lenkiškai vadinama Čestochova, lietuviškai Čenstakava. Tai yra miestas pietų Lenkijoje, pietinėje Lenkijoje, prie Vartos upės. Ir miestas yra pakankamai įdomus, be abejo jis yra ganėtinai industrinis miestas. Pirmą kartą Čenstakavos kaimas paminėtas 1220 metais, o vėliau kūrėsi vienuolynas, buvo įsteigtas vienuolynas, ir dar vėliau, aišku, vienuolynas tapo gana garsi žymi kulto, maldininkų vieta, daug kasmet apsilanko maldininkų. Būtent vienuolynas yra vadinamas Jasna Gora kalvos, ir garsėja tuo, kad yra Dievo motinos ikona, vadinama Juodąja Madona, ir iš tikrųjų yra tikrai įdomu. Pasivaikščiosime, apsidairysime, šį bei tą papasakosime apie šį miestą. Beje, tai yra iš esmės transporto mazgas, čia susikerta net 5 geležinkelio linijos, apie 11, daugiau nei 11 plentų. Taip kad yra toks tikrai įdomus miestas. Ir yra Mažosios Lenkijos miestų asociacija ir Čenstakava įstojo būtent į Mažosios Lenkijos miesto asociaciją ir save priskiria būtent Mažajai Lenkijai. Tai irgi šį bei tą pasako apie patį miestą. Taip kad įdomu, verta apsilankyti. Čia šiandien yra gana šilta, beveik 25 laipsniai šilumos, ir tikrai vasariškos geros nuotaikos. Atvykstame į miesto centrą ir nuo čia pradedame pažintį su miestu. Pirmiausia, apžiūrime Švento Apaštalo Jokūbo bažnyčią. Ji yra viena įdomesnių Čenstakavos miesto šventovių, nes jos istorijoje persipina piligrimystė, carinės Rusijos laikotarpis, stačiatikių architektūra ir vėlesnis sugrįžimas į katalikišką miesto gyvenimą.
Na, taip pat matome aikštėje yra paminklas Józefui Pilsudskiui, būtent pačiame Čenstakavos centre, vadinamoje Beganskio aikštėje. Memorialinis akcentas skirtas pirmajam Lenkijos maršalui Józefui Pilsudskiui, vienai svarbiausių 20-ojo amžiaus Lenkijos nepriklausomybės figūrų. Taip pat čia yra senoji Čenstakavos rotušė, pastatyta 1828–36 metais klasicistiniu stiliumi, kai buvo formuojama nauja miesto urbanistinė ašis ir jungtos senoji bei naujoji Čenstakavos dalys. Šiandien pastate veikia Čenstakavos muziejus, taip pat matyti apžvalgos bokštas, iš kurio galima pamatyti miesto panoramą. Užeiname į dar vieną bažnyčią, būtent Čenstakavos centre, pagrindinėje miesto alėjoje, yra Švenčiausiojo Marijos vardo bažnyčia. Tai XIX amžiaus neogotikinė šventovė, pastatyta kartu su buvusiu seserų Marijavičių vienuolynu. Nors jie nedidelė, jos interjeras išsiskiria gana jaukia erdvė, dekoratyviomis lubomis ir subtiliais augaliniais sienų ornamentais. Tai viena iš tų taip pat miesto vietų, kurios leidžia pamatyti ramesnę, sakykime, mažiau turistinę Čenstakavos pusę. Taip pat miesto centre prie Henriko Senkievičiaus vardo licėjaus stovi ir paminklas garsiajam lenkų rašytojui, Nobelio premijos laureatui ir romano Kijovadis autoriui. Sėdintis rašytojas su atversta knyga tarsi žvelgia į mokyklos įėjimą, primindamas, kad miestas saugo ne tik piligrimystės, bet ir kultūros bei žinoma švietimo istoriją. Švenčiausios Mergelės Marijos alėja yra pagrindinė Čenstakavos miesto ašis ir reprezentacinis bulvaras, vedantis Jasna Gūros link. Tai ne tik miesto prospektas, bet ir simbolinis kelias į jau minėtą Jasną Gūrą, alėją, kuri šimtmečius juda piligrimai, turistai, miesto gyventojai. Alėja buvo suprojektuota XIX amžiaus pradžioje, ir ji yra apie 1,5 kilometro ilgio ir maždaug 45 metrų pločio. Todėl primena ne kažkokią siaurą senamiesčio gatvę, o tiesiog platų miesto bulvarą. XIX amžiuje palei ją buvo statomi reprezentaciniai pastatai, žinoma miestiečių namai. O 1823 metais alėjoje pasodintos kaštonų eilės. Ir šiandien alėja jungia senamiestį, miesto centrą ir Podjasnogorską rajoną, vedantį link Jasnagūros, kaip jau ir sakėme. Tai viena svarbiausių pasivaikščiojimo vietų mieste. Čia, kaip matome, gausų parduotuvių, kavinių, restoranų, paminklų, žinoma istorinių pastatų ir miesto aikščių.
Čenstakavos istorija prasideda kaip nedidelės gyvenvietės prie Vartos upės istorija, kaip jau sakėme. Viduramžiais ši vieta buvo svarbi dėl kelių, prekybos ir nebejotinai patogios geografinės padėties. O senoji Čenstakava formavosi kaip miestelis, turėjęs turgų, amatininkų, prekybininkų ir žinoma vietos bendruomenė. Iš pradžių tai dar nebuvo pasaulinio garso piligrimų miestas, tiesiog viena iš daugelio vidurio Europos gyvenviečių, kurios augo prie kelių, upių ir vietinės prekybos. Tačiau netrukus netoliese iškilusi Jasna Gūra visiškai pakeitė miesto likimą. XIV amžiuje ant Jasna Gūros kalvos įsikūrė pauliečių vienuoliai, o 1382 metais buvo įkurtas ir pats vienuolynas. Ir netrukus čia atsirado garsusis Čenstakavos Dievo motinos paveikslas, vėliau išgarsėjęs kaip Juodoji Madona. Būtent šis paveikslas ir padarė Čenstakavą ypatingą vietą. Miestas iš pradžių susidėjo iš dviejų gyvenviečių, vadinamos senosios Čenstakavos, įkurtos dar XIII amžiuje, ir Jasna Gūros, įkurtos XIV amžiuje. O vėliau jos buvo sujungtas 1826 metais. O kitame Švenčiausios Mergelės Marijos alėjos gale stovi paminklas popiežiui Jonui Pauliui II, vienai svarbiausių Lenkijos istorijos ir katalikų bažnyčios asmenybių. Ir šis paminklas tarsi logiškai užbaigia pagrindinę miesto ašį ir primena, kad Čenstakavos istorijoje tikėjimas svarbus ne tik prie Jasna Gūros, bet ir visoje miesto erdvėje. Šventojo Zigmanto bažnyčia viena seniausių ir svarbiausia Čenstakavos šventovių, esanti senojoje miesto dalyje, netoli alėjos pabaigos. Jos ištakos siekia 14-15 amžių, o kai kuriuose šaltinėse ji netgi vadinama seniausia Čenstakavos bažnyčia. Iš pradžių tai buvo gotikinė šventovė, vėliau perstatyta ir įgijusi barokinį pavydalą su dviem bokštais fasade. Ši bažnyčia ilgą laiką buvo pagrindinė miesto parapinė bažnyčia, tiesiog miesto dvasinis centras dar iki tol, kol Čenstakavos tapatybę galutinai užvaldė Jasna Gūros piligrimystė. Prie jos veikė ir pauliečių vienuolynas. O šiandien greta esantis buvęs vienuolyno pastatas naudojamas kaip klebonija. Bažnyčios vidus išsaugo barokinės šventovės dvasią, čia aiškiai matome puošnų pagrindinį altorių, šoninius altorius, religinius paveikslus ir santūrę, tačiau iškilmingą sakralinę puošybą. Tai rami ir istoriška erdvė, primenanti senąją Čenstakavos parapinę tradiciją. Einame link senojo turgaus aikštės. Ir čia yra Čestocho žaidynės arba Čestocho vaidinimas. Tai tikrai įdomi šiuolaikinio meno instaliacija Čenstakavos senajame turguje. Ją sudaro 14 balansinių skulptūrų, kurias sukūrė iš Čenstakavos kilęs menininkas Jerzy Kedziora.
Figūros pakabintos, kaip matome, virš aikštės taip, kad atrodo lyg levituotų ore ir nepaisytų gravitacijos. Taip pat reikia pasakyti, kad Čestochas laikomas legendiniu etimologiniu miesto vardo Čestochovo arba Čenstachava pradininku, todėl šiame kūrinyje tampa išties simboliniu miesto globėju. Ir dar galima pasakyti, kad gana dažnai ši kompozicija vadinama tiesiog savotišku teatru po atviru dangumi. Galima pasakyti, kad senasis turgus tai viena seniausių Čenstakavos miesto erdvių, susijusi su senaja miesto dalimi prie Vartos upės. O šiandien aikštė atnaujinta ir veikia kaip šiuolaikiška viešoji erdvė, jungianti istoriją su menu. Ir po gana ilgo pasivaikščiojimo pats laikas šiek tiek atsipūsti ir žinoma papietauti, tad vykstame į viešbutį, kur trumpam apsistosime. Būtent tai yra viešbutis Zlote Arkadoj, 3 žvaigždučių viešbutis Čenstakavoje, įsikūręs išties ramioje ir tikrai patogioje miesto centrinėje dalyje, adresu Boja Zelenskiego 12. Pratęskime šiek tiek istorinį ekskursą. Čenstakava ilgą laiką gyveno 2 ritmais. Mieste vyko prekyba, kasdienis darbas ir vietos gyvenimas, o ant Jasnagūros kalvos stiprėjo jau minėta šventovė. Po 1655 metų švedų apgulties ji tapo ne tik maldos, bet ir ištvermės simboliu. Labai svarbus lūžis įvyko XIX amžiuje, būtent 1826 metais. Senoji Čenstakava ir naujoji Čenstakava buvo administraciškai sujungtos į vieną miestą. Miesto kompozicinė šimi tapo Švenčiausios mergelės Marijos alėja, apie kurią jau pasakojame. Taip pat matome ir dar vieną bažnyčią, tai Evangelikų Augsburgo bažnyčia Čenstakavoje. Tai Viešpaties žengimo į dangų bažnyčia esantis Laska gatvėje. Ji priklauso liuteronų arba Evangelikų Augsburgo bendruomeniai. Savarankiška parapija Čenstakavoje buvo įkurta 1905 metais. Matome ir paminklą kunigui Jerzy Popieluško Čenstakavoje, esantį Sinkievičiaus alėjoje netoli nežinomo kareivio kapo. Reikia pasakyti, kad Jerzy Popieluško buvo katalikų kunigas, solidarumo kapelionas ir komunistinio režimo kritikas. 1984 metais nužudytas Lenkijos saugumo tarnybų pareigūnų. Apžiūrime ir parkus. Pirmasis yra parkas Maja, vienas iš 2 istorinių parkų prie Jasnagūros, kartu su Stanislavo Stasico parku, sudarantis vadinamosios Jasnagūros papėdės parkus. Jie yra tarp Čenstakavos centro ir Jasnagūros vienuolyno, todėl veikia kaip žalias perėjimas iš miesto erdvės į šventovės aplinką. Parkų teritorija pradėta formuoti XIX amžiuje, o Maja parkas užima apie 6,5 hektaro. Parke taip pat matome paminklą Stanislavui Muniuškai, vienam svarbiausių Lenkų muzikos kūrėjų ir nacionalinės operos simboliui. Paminklas pastatytas 1958 metais.
Kitoje švenčiausios mergelės Marijos alėjos pusėje driekėsi Stanislovo Stasciko parkas. Taip pat viena iš istorinių žaliųjų Čenstakavos erdvių prie Jasnagūros. Na ir parkas pradėtas formuoti XIX amžiuje, o XX amžiaus pradžioje įgavo reprezentacinį pobūdį. Na, jame taip pat galima pamatyti ir senus medžius, takus, tvenkinį, poilsio erdves, įvairius istorinius objektus. Na ir taip pat svarbu ir įdomu tai, kad šiame parke yra ir astronominė observatorija. Na, visą tai taip pat primena Čenstakavos mokslo bei švietimo istoriją. Ir dar vienas įdomus muziejus, būtent geležies rūdos kasybos muziejus mieste, taip pat yra įsikūręs šiame parke, visai netoli Jasnagūros. Tai viena įdomiausių miesto vietų tiems, kurie nori pamatyti ne tik piligriminę, bet ir pramoninę Čenstakavos istoriją. Muziejus yra Čenstakavos muziejaus dalis, o jo ekspozicija įrengta požeminėse koridoriuose iškastuose 1974-76 metais tarp muziejaus paviljonų. XIX amžiaus viduryje Čenstakava pradėjo sparčiai modernėti. 1846 metais atidaryta Varšuvos Vienos geležinkelio linija suteikė miestui naują ekonominį impulsą. Na, čia kūrėsi manufaktūros, fabrikai, vystėsi tekstilės, metalo, medžio ir žinoma chemijos pramonė. Na, o 20-asis amžius miestui, kaip ir daugeliu kitų Europos miestų, buvo gana dramatiškas. Miestas išgyveno Pirmojo pasaulinio karo padarinius, tarpukario Lenkijos kūrimasi, na, o vėliau žinoma Antrąjį pasaulinį karą ir nacių okupaciją. Čenstakavoje gyveno beje didelė žydų bendruomenė, kuri per holokaustą buvo beveik visa sunaikinta. Tai neabejotinai viena skaudžiausių miesto istorijos dalių. Praeiname ir dar vieną nedidelę žaliąją aikštę. Čenstakavos centre, visai netoli Rotušės ir pagrindinės miesto alėjos, tai vadinamasis Skver Solidarnosči. Skvero simbolis yra fontanas su skulptūra Pani Kovalska. Skulptūra atidengta 1968 metais.
Mieste tikrai nemažai įvairių didesnių ar mažesnių aikščių ir skverų, kitų žaliųjų erdvių, įrengtos poilsio ir laisvalaikio aikštelės, taip pat žaidimų aikštelės vaikams. Grįžtame į viešbutį, tačiau dar tuo pačiu apžiūrėsime itin svarbią vietą, tai nacionalinės atminties aikštė, kuri yra netoli centro taip pat. Tai viena svarbiausių miesto memorialinių erdvių, skirta pagerbti žuvusiusius už Lenkijos laisvę ir nepriklausomybę. Pagrindinis aikštės akcentas - paminklas žuvusiems ginant tėvynę. Jis atidengtas 1985 metais ir skirtas kariams bei civiliams žuvusiems kovose už Lenkiją, taip pat nužudytiems kovojant už tautos laisvę ir nepriklausomybę. Monumentas yra apie 15 metrų aukščio, sudarytas iš bronzinių skulptūrinių elementų ir granito plokštėmis dengtos konstrukcijos. Ir ant jo matomas užrašas žuvusiems ginant tėvynę. Prie nacionalinės atminties aikštės stovi Silezijos vaivadijos administracijos padalinys Čenstakavoje. Tai ne turistinis paminklas, o veikianti valstybės institucija. Ši įstaiga yra Katovicuose veikiančios Silezijos vaivadijos administracijos vietinis padalinys, aptarnaujantis Čenstakavos ir šiaurinės vaivadijos dalies gyventojus. Ši vieta įdomi tuo, kad šalia memorialo žuvusiems už tėvynę kasdien veikia administracinis miesto ir regiono gyvenimas. Jau kita diena ir mes apsilankome dar vienoje itin reikšmingoje vietoje. Tai Čenstakavo šventosios šeimos arkikatedra bazilika, beje viena didingiausių miesto šventovių, pastatyta 20-ojo amžiaus pradžioje neogotikiniu stiliumi. Ji išsiskiria raudonų plytų fasadų, aukštais bokštais ir žinoma monumentaliu interjeru. Tai ne tik svarbi bažnyčia, bet ir Čenstakavos arkivyskupijos centras. Bažnyčia pastatyta iš raudonų plytų, lotyniško kryžiaus plano, su 3 navomis ir 2 aukštais bokštais fasade. Jos architektūra primena viduramžių gotiką, būtent smailios arkos, vertikalūs bokštai, aukšta centrinė nava ir monumentalus siluetas išties kūrė didingos į viršų kylančios šventovės įspūdį. Šiandien Čenstakava yra daugiasluoksnis miestas neabejotinai. Tai piligrimų miestas, kasmet pritraukiantis daugybę žmonių į Jasną Gūrą. Tai ir istorinis miestas su aikštėmis, alėjomis, bažnyčiamis, įvairiais paminklais ir 19-20 amžiaus architektūros pėdsakais. Kartu tai ir šiuolaikinis miestas, kuriame vyksta kasdienis gyvenimas, mokosi studentai, dirba žmonės, veikia kultūros įstaigos, muziejai, kavinės ir įvairios miesto bendruomenės. Tikrai įdomus, istorinis miestas, kurį įdomu aplankyti.
Kelionės visada palieka daugiau nei tik nuotraukas ar aplankytų vietų sąrašą. Jos papildo, praturtina ir leidžia į daugelį dalykų pažvelgti kitaip. Tad kelionę tęsime su naujais įspūdžiais ir mintimi, kad tikrasis keliavimo grožis slypi ne vien tame, ką pamatai, bet ir tame, ką po kelionės pradedi suprasti kitaip. Iki kitų įdomių susitikimų.